žinot. Klaus Kristina. 1973. Panevėžio dramos teatras. Režisierius Juozas Miltinis ir Augusto Strindbergo pjesė Mirties šokis. Ir jie, aktoriai Dalia Mėlėnaitė, Donatas Banionis, Bronius Babkauskas, Algimantas Masiulis, Algirdas Paulavičius, Gražina Urbonavičiūtė, Rudolfas Jansonas ir kiti. Vieni jau amžinybėje, kiti praėjus pusšimčiui metų po premjeros žiūri spektaklio įrašą. Pagrindinę Alisos vaidmenį atliko Dalia Mėlėnaitė. Jos vyrą Edgarą vaidino aktorius Algirdas Paulavičius. Tuo metu jis buvo jauniausias iš visų aktorių kūrusių šį vaidmenį. Puikiai atsimenu tekstą, galėčiau pasakyti, ką čia įkalbėjo. Nes kompiuteris priėmė visam gyvenimui. Miltinė mokykla visam gyvenimui įsisėdo nuo 16 metų iki pensijos. Tuo metu spektaklis Panevėžyje sukėlė didžiulį žiūrovų susidomėjimą. Neįmanoma buvo gauti bilietų. Neįprasta buvo ir tai, kad tarp dviejų dalių būdavo 1,5 valandos pertrauka. Nusivilkti šlapius rūbus ir peruką nusimti, šlapegi visą būdavo. Ištiest kojas ir kavos paduką išgerti. Tai va dėl to reikėdavo, o žiūrovai visai eidavo į restoraną pavalgyti priešais Nevėžį. Antrą dalį paskui sueidavo, pailsėję, pavalgę. O mes įsiūtę dar labiau. Aktorius Rudolfas Jansonas prisimena, kad mirus broniui Babkauskui ir iš teatro išėjus Algimantui Masiuliui, režisierius jam patikėjo karantino viršininko Kurto vaidmenį. Strindbergas nėra lengvas autorius. Jo gyvybės yra žmogiškos gyvybės, gėtai. Tai, ką sako žodžiais, tai yra viena, bet ką jis iš tikrųjų jaučia, kaip tą visą perniš, kaip perteikti žiūrovui. Nu, Dievas žino, aišku, nebuvo lengva, bet dėl to ir įdomu buvo. Pagrindinių veikėjų dukterį vaidinusi aktorė Gražina Urbonavičiūtė prisimena, kad po 4 spektaklių Miltinis ją pakeitė kita aktorė. Pasakė, kad esanti jau subrendusi vaidmeniui, todėl reikia jaunesnės, dar nepatyrusios. Sako, net minties nekildavo prieštarauti režisieriui. Prasidėdavo antra dalis, išgirsdavai muziką, įtampa, tada prieidavo Babkauskas ir sakydavo, mergučia, bijai, atsakydavau, bijau, o jis baisiau kaip mirt nebus, per pečius ir viskas apglėbdavo ir būdavo stipresnė tokia. Aktorius Kazimiero Vitkaus nuotraukose užfiksuoti spektaklio epizodai, eksponuojamos programos, afišos. Žvelgdami į juos aktoriai sako, amžinai liksiantis Miltinio mokiniais. Kitoks teatras jiems neegzistuoja. Spektaklis Mirties šokis išgarsino Panevėžį tuometinėje Sovietijoje. Buvo suvaidintas 379 kartus. Mirties šokis buvo rodomas iki 1985 metų. Po 2 metų Miltinio jubiliejui buvo atnaujinta tik pirma spektaklio dalis ir ji buvo rodoma dar 8 metus. Reporterė Zina Paškevičienė, Panevėžys.